Sveiki, Raseinių televizijos žiūrovai, su jumis pirmoji laida Pokalbis. Ir šiandien pas mus svečiuojasi knygos Slaptos sulieknėjusios merginos dienoraštis autorė Modesta Žukauskienė. Labas vakaras. Labas vėliau. Taigi, galbūt pradėkime nuo to, nuo jūsų jaunystės, nuo jūsų vaikystės Raseiniuose. Esate Raseiniuose gimusi, ar ne? Taip. Tai papasakojate, kaip čia leidote vaikystę, ar lankėte darželį, jeigu lankėte, tai kurį darželį lankėte? Esu gimusi Raseiniuose ir esu iki 18 metų gyvenusi Katauskių kaime ir Katauskių kaime esu baigusi darželį. Nu, kokioje mokykloje mokėtės, Raseiniuose, ar galbūt net ne Raseiniuose, gal rajone, kažkur mokyklą lankėte? Tai esu iki 8 klasės mokiausi Katauskių kaimo vidurinėje mokykloje ir po 8 klasės atvažiavau mokytis į Raseinius, tuometinę pirmą Kalno vidurinę mokyklą. Ir baigėte Kalno vidurinę mokyklą iki pat 12 klasės, ar ne mokėtės? Taip. Ir kaipgi sekėsi mokslai? Iš tikrųjų, mano vidurkis visą laiką buvo 8, vis temdavau, kad būtų 8, tai aš manyčiau, kad pakankamai geras. Tėvai būdavo patenkinti, nors kartais būdavo, kad Modesta turi pasistengti, pasitemti, tai iš visų jėgų užsidariusi namuose, truputėlį daugiau mokydavus ir vėl turėdavau 8. Bet kur kilti buvo visą laiką galimybės į didesnį pažymį. Supratau. Na ir baigusi mokyklą, gavusi baigimo pažymėjimą, atestatą, studijavote kažkur? Taip, po 12 klasės išvažiavau į Kauną ir studijavau verslo vadybą. Bet dabar, kaip mes kalbam su mano geriausiu draugu tėčiu, tai buvo diplomas ir tai buvo daugiau noras, kad baigčiau verslo vadybą iš tėčio pusės. Ir kada jau praėjo 3 metai, kaip esu baigusi, užsiemu kitais dalykais, tai su tėčiu taip pat viraujam kartais ir kalbamės apie tai, kad Modesta, aš norėjau, kad tu baigtum verslo vadybą, tu nuėjai, ačiū, kad nuėjai, baigiai gerai ir šitą diplomą galiu iš tikrųjų padovanoti tėčiui. Nes gyvenime man šitas diplomas nelabai pravertė. Užsiėmiau truputėlį kitais dalykais negu verslo vadybą. Kažkiek naudos davė, bet ne tiek daug, kiek tikėjus. Tai ir Kaune įgyjote verslo vadybos specialybę ir kaip po to baigimo tęsėte savo gyvenimą? Ar dirbote su šia specialybė ir ar dar dirbote su ją? Ar jums praverčia labai? Supratau. Tai po baigusi studijas grįžau į Raseinius, grįžau gyventi pas mamos, dėl to, kad mama tuo metu su sese buvo vienas likusias. Ir grįžusi pradėjau pratęsti savo darbą, tai būtent nuo 16 metų dirbau su grožio kompanija ir nusprendžiau šitą verslą tęsti Raseiniuose. Tai dirbai nuo 16 metų grožio srityje, ar tau patiko tas darbas ir ar dar norėtumėjai sugrįžti, nes jau ko gero baigėjai. Iš tiesų, grožio sritis tai yra tas sritis, kurios siekia ir nori kiekviena moteris dirbti, kad galėtų išmokti makiažo visas paslaptis, kad galėtų išmokti bendravimo paslapčių ir kad galėtų išmokti, kaip geriau parduoti tą produktą. Tai patirtis įgyta šitoje kompanijoje tai yra didžiulė, neįkainojama. Ir aš iki pat šiol naudoju ir esu dėkinga, kad iš tikrųjų nuo 16 metų aš priėmiau sprendimą dirbti šitoje grožio kompanijoje. Ir baigėte tą darbą, ar ne, jau dabar nebedirbate su tuo darbu. Ir kas vyko po to, kaip jūsų gyvenimas po to dėliojusi? Kokia linkime pakrypo, ar visgi toliau tęsiasi ties vadybą, ar kažkur į šoną nukrypote? Tai teko išvažiuoti, kada man buvo 23 metai, su tėčiu į Rusiją. Ir Rusijoje su tėčiu praėjom organizmo išsivalymo programą, kada kiekvieną dieną eidavome į pirtį po 5 valandas, vartojom sveikus vitaminus, sveikas maitinimas ir tuo pačiu bėgiodavom. Programa truko 35 dienas ir po šitos programos grįžus į Lietuvą pamačiau, kad aš turiu pakankamai stiprias žinias,
iš tos sveikatingumo pusės ir kad pati gerai jaučiuosi, esu pilna energijos ir noriu daugiau tos informacijos šitą temą surinkti ir pradėjau domėtis apie sveiką maitinimąsi, apie sporto naudą. Nu, taip. Jūsų hobis, ar ne, ko gero, yra tas sveikatos tobulinimas, kitiems žmonėm pagelbėti ties sveikatos klausimais. Tai galima, ko gero, teikti, ar ne, kad tas apsilankimas Rusijoje ir jūs ir pakreipė tą linkmę, jūs ir paskatino tą užsimą. Ar galima? Iš tiesų taip. Ir būdama Rusijoje, aš laisvų laiku mokiausi įdomius kursus ir jau tokią gerą savybę, tai būtent atskirti blogo nuo gero. Atskirti, kas veikia gyvenime, o kas neveikia. Tai kada grįžus į Lietuvą pradėjau domėtis tą sveiką mitybą, o informacija šita tema yra labai daug, ir pradėjau tiesiog skaityti, bendrauti su žmonėm, kas tai yra ta sveika mityba, kaip reikia teisingai lieknėti, kaip teisingai maitintis, taip? Ir tiesiog iš tos gausybės informacijos atsirinkau tai, kas veikia, ir pradėjau taikyti ant savęs ir pradėjau gauti gerus rezultatus. Tiek iš sveikatos pusės, tiek iš lieknėjimo pusės. Pradėjau, pamačiau, kad tai veikia, ta informacija, kurią radau. Supratau. Na ir dabar artėkime link dabarties. Dabar gyvenate Danijoje, ar ne? Taip. Kaip jūs ten nusigavote, kokie keliai tenais nuvedė? Tai po santokos su vyru atsisėdom ir pasiėmėm baltą popierius lapą ir pradėjom planuoti savo būsimą ateitį. Buvo vėlus vakaras ir pasistatėm arbatos puodelį, pradėjom šnekėtis, pradėjom rašytis, ko mes norim, ko mes tikimės iš dabartinės mūsų dabartinių santykių. Ir užsirašėm, kad nenorim gyventi nei Lietuvoj, nei Rusijoje. Ir parašėm, kad artimiausia šalis ir vyras, kurio yra buvęs, tai yra Danija. Ir tas užrašymas, jisai įsigyvendino mūsų gyvenime, kada už savaitės laiko viena pažįstama moteris skambina mano vyrui ir sako, ar galite atvažiuoti į Daniją savaitį laiko mums pagelbėti statybose. Tai mes pasiėmėm savaitį laiko daiktus, išskridom ir taip Danija patiko, Danijos žmonės, aplinka, tas pats judėjimas, požiūris žmonių į patį gyvenimą, į bendravimą. Ir mes taip ir nebegrįžom daugiau Rusiją. Taip ir pasilikom ir šiuo metu gyvenom jau metus laiko Danijoje. Jūsų vyras yra rusas. Taip. Ir kaip tėvai sureagavo, kai parvežėte namo savo mylimąjį? Mama iškart pasakė, kad Modesta, man bus sunku dėl to, kad aš rusiškai nekalbu. Ir aš pati tuo metu, kada susipažinau su Sergiju, kalbėjau pakankamai sunkiai rusiškai. Bet vyras padėjo man pralaužti iš tos ledus, šiuo metu susikalbam, suprantam vienas kitą. O mamai buvo sunku ir dabar dar sunku, bet stengiasi ir pavyksta, o tėtis tai labai puikiai priema ir susesė. Tiesiog rusiškai nekalba, bet jinai kalba angliškai, tai vat su vyru jie bendrauja angliškai. Ir kągi veikiate dabar Danijoje, kuo užsiimate? Galbūt bendrą kažkokį tais kuriate projektą? Mano sesuo yra atvykusi į Daniją ir dabar jau Danijoje esam trise, kaip komanda. Ir dirbame viename reabilitacinėme centre, tai yra pagalba žmonėm, kurie turi problemų su narkotikais, su alkoholiu, turi problemų su vaistais. Tai padedam šitiem žmonėm atsistoti ant kojų. Ir kodėl pasirinkau būtent šitą darbą, tai kad išsityriau statistiką šito centro ir 94% žmonių, kurie atvyksta pas mus, jie atsistoja ant kojų ir nebegrįžta į tą duobę, kur anksčiau buvo. Tai iš tiesų mano pasirinkimas, esu savo pasirinkimu labai patenkinta. Kas paskatino tokį pasirinkimą pasirinkti? Galbūt vėl tėtis, geriausias draugas? Ne, šį kartą ne tėtis.
šį kartą galbūt pati iš tos pusės, kad visą laiką gyvenime ieškojau, kaip padėti žmonėm. Todėl, kad turėjau ir savo verslų ir mačiau, kad pinigai yra gerai, bet tai net neša tos laimės, kaip žmonės dažniausiai tikisi, kad bet uždirbsiu, turėsiu gerą mašiną, didelius prabangius namus, kelionės ir būsiu laimingas. Tai man pasisekė, kad aš pastebėjau pastebėjau anksti, kad tai nesuteikia laimės, o kada iš tiesų pavyksta padėti žmogui ir pasigyvenime pasikeičia kažkas į gerą pusę ir tuosi prie to prisidėjęs, tai tada aš esu pati laimingiausia ir supratau, kad būtent šitame centre tai yra pati didžiausia pagalba žmonėm, kuriems iš tikrųjų jos reikia. Ir dabar tęsim mintį apie jūsų patirtį. Tai jūsų patirtis, ko gero, ir padėjo parašyti knygą, kuri dabar yra bene populiariausia visoje Lietuvoje tokia knyga. Tai yra romanas su lieknėjusios merginos dienoraštis. Tai slaptas. Slaptas lieknėjusios tiesa, slaptas, bet slaptai viešas. Tai kaip vyko rašymas ir kaip susitikote, susipažinote su bendraautore? Tai viskas prasidėjo 2013 metais, vasarą, kada būdama Rusijoje, pastebėjau, kad turiu labai daug laisvo laiko ir kur man jį realizuoti. Ir tėtis pasiūlė tokią mintį, kad Modesta, tau reikėtų perduoti tas lieknėjimo žinias, kurias tu turi, kitiems žmonėms. Bet klausimas, kaip reikia perduoti, jeigu tu esi toli nuo Lietuvos. Tai tėtis pasiūlė parašyti apie tai knygą. Iš pradžių pagalvojau, kad tai neįmanoma, bet pradėjau tiesiog tai daryti. Ir pradėjau tai daryti ir tiesiog pamačiau, kad pavyksta perteikti tas mintis, kurios yra pas mane ant popieriaus lapo. Be abejo, tai nebuvo lengvas darbas. Ir dirbdama 3 mėnesius viena, supratau, kad man reikia pagalbos. Ir esu pastebėjusi, kad kada žmogus priima sprendimą, tada pas jį gyvenime pradeda kažkas vykti ir tarsi visata pradeda pati siūsti tai, ką tu nusprendi, pradeda tau padėti. Tai po savaitės laiko, kada nusprendžiau, kad man reikia tos pagalbos, Facebook'e sulaukiu iš Andželikos Kiauškaitės žinutės, kuri pakvietė mane pasidomėti tai, ką jinai rašo ir kuria. Užėjau jos Facebook'ą, pamačiau, kad... Jūs nepažįstamas buvo? Ne, mes buvom visiškai nepažįstamas. Ir netgi nežinom, kaip viena kitos atsiradom Facebook'o draugos. Yra abi dvi iš užsienio, gyvenančius užsienyje. Taip, Andželika gyvena Liverpool'yje, o tuo metu aš gyvenau su Sergeju Sankt Peterburge. Mhm. Taigi, ir tiesiog užėjau, pažiūrėjau, ką jį rašo, ką jį kuria, apie ką rašo. Man labai patiko ir parašiau Andželikai, ką aš veikiu, ko aš užsiemu, apie ką aš esu pradėjusi rašyti. Ir pakviečiau kartu prisijungti. Ir pati galbūt turėjo tokią pačią mintį, kaip ir jūsų rašyti knygą? Ar čia jūs jau girnai pasiūlėte rašyti knygą? Padėti rašyti knygą? Kad padėti, tai yra mano. Kada Andželikai parašiau, ką aš esu jau parašiusi, nusinčiau, jį peržiūrėjo ir sutiko. Bet ji nebuvo planavusi savo knygos leisti. Tai. Jinai vieną jau yra išleidusi, tai Nukarūnuoti karalį. Kaip jūs galvojate, kaip jūsų knyga tapo pati populiariausia Lietuvoje? Nes šiuo metu pagal statistiką knygų skaitimas Lietuvoje yra tikrai nepopuliarus. Manau, todėl jinai yra populiari, kad buvo rašyta su didžiulė meilė ir buvo kreipta dėmesį į tai, ko iš tikrųjų moterims ir merginoms reikia. Prieš knygos rašymą aš atlikau daug statistikų, kurių metu norėjau išsiaiškinti, ko reikia moteriai. Ko reikia ir ko nėra tokiose knygose kaip kitos knygos apie lieknėjimą ir norėjus kažką sukurti kitokio, paprasto, lengvo. Ir mums pavyko. Kitas dalykas, kodėl ši knyga yra populiari, tai dėl tos priežasties, kad dėmesys kreipiamas į bendravimą. Dažniausiai moteris, kada nori sulieknėti, jis sako, lieknėsiu nuo rytojaus,
rytoj jis ateina ir pamato, kad nepavyko, tada lieknėsiu nuo pirmadienio, atėjo pirmadienis ir mato, kad pirmadienį vėlgi nepavyko, tada, aha, greit nauji metai, tada nuo naujų metų lieknėsiu. Ateina nauji metai ir vėlgi... Viskas iš pradžių. Viskas iš pradžių. Taigi pastebėjau, kad moterim reikia palaikymo, bendravimo. Ir kada yra šalia lieknėjimo draugė arba lieknėjimo partnerė, jos kartu susitaria, kad aš noriu lieknėti, man reikia atrodyti taip ir taip, kad aš būčiau patenkinta savimi. Ir jos kas savaitę laiko susitinka, viena kitai pasakoja, ką nuveikė, kaip sekėsi išsiugdyti lieknos merginos įpročius. Ir palaikydama vieną kitą ir kartu vieną kitą motivuodamas, jos eina žingsnis į žingsnį link tikslo. Tai knyga būtent yra nukreipta į bendravimą, kad lieknėjimas tai ne tai, dėl ko reikia užsidaryti ir niekam nepasakot. Kaip tik reikia apie tai atvirauti ir kalbėti, kad būtų lengviau eiti drauge. Sakote, kad reikia atvirauti, tai tada kodėl knygos pavadinime yra žodis slaptas? Dėl to, kad slaptas žodelis jis labai traukia. Tai, kas slapta, visą laiką traukia. Ir manau, kad tai irgi prisidėjo prie knygos sėkmės. Ir knygoje yra atskleidžiama daug slaptų dalykų apie moterį. Kaip ji jaučiasi, kada turi apkūnumą, ką ji išgyvena, kada ji žiūri į lieknas moteris, kaip ji priima tam tikrus komplimentus ar žodžius, kurie būtent nukrypti į ją. Ir dažniausiai žmonės negalvoja, kad stambi moteris gali tokius dalykus išgyventi. Ir teko matyti internete, perskaitė vienas vyras mūsų knygą ir jisai rašo, kad aš niekada negalvojau, kad moteris gali išgyventi emociškai šitą problemą, kurią iš tiesų reikia spręsti. Tai sakėte, kad įkvėpė parašyti jūsų patirtis, taipogi, ar nepadėti kitiems žmonėms, taipogi, jūsų patirtis, jūsų visas tas patyrimas, tai galbūt galima net teikti, kad knygoje yra momentų jūsų pačios išgyvenime. Galbūt ne visa knyga, bet kažkokių momentų, kur gerai yra jūsų situacijos buvusios gyvenime. Ne vienas žmogus man užduoda šitą klausimą ir knygos skaitytojos, kurios man kiekvieną dieną rašo laiškus, padėkas, vėlgi klausia, ar Modesta tai yra istorija apie tave, tik tai vardas pakeistas. Atsakau visą laiką vieną ir tą patį atsakymą, kad tai yra paslaptis, dėl to ir šitas dienoraštis vadinasi slaptas, kad reiškia, turi kažkokių paslapčių. Bet labai daug paimtų realių dalykų iš moterų gyvenimų sudėta į šitą knygą, dėl to jį, kada skaitytojas skaito, dėl to rašo, kad Modesta šitą knygą apie mane, ne apie mane, bet apie pačią skaitytoją. Dėl to, kad viskas... Atranda save tiesiog knygoje. Taip, atranda save. Aha. Na ir dabar galbūt apie statistiką šiek tiek, kiek jau yra parduota jūsų knygos egzempliorių. Ir ar kelintas jau leidimas, galbūt, nes visgi jeigu jį yra perkama, tai ko gero vieno leidimo neužteko. Knyga yra šiuo metu jau 3 mėnesiai ir 2 savaitės prekyboje. Ir jau išleistas 3 tiražas. O kiek tiksliai parduota, tai šiuo metu nežinau, bet žinau, kad atspausinta yra 5000. O kiek parduota, reikėtų skambinti mūsų leidėjų ir tyrautis. Čia per vieną tiražą 5000? Ar iš viso per iš visus 3? Per visus 3. Ir kada susitikau pirmą kartą su leidėju, pristačiau savo knygą, sakiau, kad būtinai turim 5000 spausinti iš karto, dėl to, kad tikėjau šitos knygos sėkmę. Ir mūsų leidėjas nepatikėjo taip, kaip aš patikėjau, o vis dėlto reikėjo spausinti didesnį kiekį iš karto. Mhm. Ar planuojate galbūt dar vieną knygą, antrą dalį, arba nebūtinai tęsti, bet tiesiog dar vieną naują knygą, galbūt kitokį dienoraštį, o gal apskritai kokią vaikam knygą net parašyti, nes populiaru dabar. Supratau klausimą. Šiandieną kaip tik skambino iš naujos
leidyklos, didelios leidyklos Lietuvoje. Ir sutarėm dėl naujo leidinio, kuris pasirodys per vasaros puotą rugpjūčio 8 dieną, kada susirinks visos knygos dienoraščio skaitytojos ir bus pristatomas naujas leidinys, kuris taip pat neatsirado šiaip savo. Tiesiog dariau labai daug statistikų, dariau daug apklausų, kurių metu išsiaiškinu ir pastebėjau, ko moterims reikia dar prie dienoraščio. Tai rugpjūčio 8 bus pristatomas naujas leidinys. Kur vyks susitikimas? Dar priminkite mūsų žiūrovams, nes manau, kad mus dabar tikrai stebi daug moterų, jūsų gerbėjų ir kad atvyktų į šį susitikimą. Susitikimas vyks Raseinių rajone, Karpinėje. Užsakytas restoranas, užsakyta konferencijų salė. Pirmoje dalyje kalbės gydytoja dietologė, bus paliesta ir sporto tema, bus stiliaus tema ir svečiuose turėsim Agnės Jagilavičiūtės komandą, galbūt netgi pati Agnė apsilankys. Taip pat bus grožio tema, tai yra pirmoji dalis, būtent aktualiausiamis temomis naujienos bus pristatomas. Antroje dalyje vakare moteris puošė su vakariniam suknelėm ir visos rinksimės į restoraną, kurio metu turėsime populiarią Lietuvos grupę. Ir visos puotos vedėjas yra Džiugas Jurusaitis, kuris ruošia mums iš tiesų labai linksmą, nuotaikingą ir įsimintiną vakarą, kurio metu bus apdovanotos visos knygos skaitytojos, kurios pasiekė tam tikrų rezultato, ar liknėjimo, ar sveikatos, ar tiesiog gražėjimo rezultatų. Ir šitos puotos tikslas tai yra atkreipti žmonių dėmesį, visuomenės dėmesį į mūsų skaitytojų gautus rezultatus ir parodyti, kad nereikia laikytis, dietų, bet reikia pakeisti savo gyvenimo būdą ir išsiugdyti tam tikrus įpročius, kurie tarnautų mums visą gyvenimą ir niekada nereikėtų daugiau sukti galvos apie tai, kad reikia lieknėti ir reikia badauti. Ne, tai yra neteisingas požiūris ir vasaros po to būtent sveikinsim tas moteris, kurios sugebėjo pakeisti savo gyvenimą ir išsiugdyti tos įpročius. Na ką, jau ko gero, mūsų laikas ir baigėsi. Ačiū Jums, kad atvykote pas mus. Ir aš žiūrovams kaip ir pažadu, ko gero, kad vasaros puotą galėsite išvysti mūsų svetainėje raseiniai.tv.lt. Ir susitiksime kitoje laidoje su kitu svečiu. Iki pasimatymo.